klausytojai. Sveikinu visus susirinkus į filosofų, sociologų ir kitų gerų žmonių forumą. Leisiu pristatyti Lietuvos mokslo akademijos viceprezidentą Domą Kauną, kuris ir pasveikins mus visus. Tai malonu konferencijos dalyviai, tai džiugu, kad pasirinko tokį metą, kuris mums skatina kelesniems apmąstymams artėjant pavasarinėms mokykloms, kai mintys tikriausiai nuklys ir kitur. Šiandien džiugu, gana darbinga diena ir manau, kad tema yra labai aktuali. Būnant čia kasdien, stebėjau, kaip prie šito skelbimo sustoja ir sustoja interesantai. Žinom, jis pasirinko nedėkingą metą, apie 9 valandą pradėti filosofuoti yra sudėtinga, reikėtų galbūt 9 vakaro, labiau tikė, na, bet tai yra konferencija, konferencija yra darbas. Mėly kolegos, džiaugiamės, kad jūs čia susibūrėte, akademijos po akademijos stovų, šitą salę yra išklausiusi daug galių pranešėjų, gerų minčių, vertingų, revoliucijų minčių, kurios yra savalaikės, o galbūt yra aplenkiančios laiką. Noriu Jums palinkėti Akademijos prezidento vardu skyriaus pirmininko, kadangi komunikacijos socialinių mokslų skyrius yra vienas iš šios konferencijos, taip pat rengėjų. Jums sėkmės skyriaus pirmininkas negali dalyvauti dėl labai rimtos priežasties dalykos. Geros darbo plotės ir žinoma, tos pranešimus, tas mintis, kurios rutuliosis, jos yra fiksuojamos, kiek supratau, yra įrašomos, jos bus brandinamos, kad jos tapo publikacijomis, vienokia ar kitokia forma, kurios gyvuotų, sulauktų pasiekėjų, diskutantų, galbūt oponentų, per parą, kurią mums jau nėdėvos. Tai geriausias jums plotės išvengti sklandumų, bet ginčio reikia ir ypač jūsų mokslų susperuose į pradingus dienos ir daugiau susitikimų šitoje sąlyje. Kol keliauja prie mikrofono sveikintojas, organizatorius šios konferencijos, reiskia priminti, kad šita konferencija yra tradicinė, tai po žurnalo sakant, po žurnalo filosofijos sociologijos stovų organizuojama. Na ir dabar leiskime pristatyti šios konferencijos organizatorių, akademiką Arvydą Matulionį. Prašau. Tai labai ačiū Tomai. Na, jis mane taip garbingai įvardino organizatorium. Pats didysis organizatorius yra Tomas Kačerauskas. Jo idėja organizuoti šitas konferencijas tikrai sveikintina, mes jau nebe pirmą kartą šioje salėje susitinkame. Ir Tomas inicijuoja gana įdomas ir pirmas temas. Vėliai praktitaip gyvenimas, gyvenimo būdas, stilius ir kiti dalykai. Šitie žodžiai yra gana populiarūs. Jau kokį gerą pusšimtį metų atsimenu, kai pradėjo domėtis sociologija. Tada irgi vokiečių kancleriai pradėjo naudoti žodžius gyvenimo kokybę, kitus dalykus prieš kokį 50 metų. Taigi vienai per kitaip šitą tematiką tikrai yra populiari. Na, o tai, kai Tomas pasakė, kad tai kilo ir žurnalo filosofija ir sociologija, ir akademikas viceprezidentas Domas Kaunas paminėjo, kad šios dienos pranešimai gali virsti paskiau ir straipsnį, žurnalo filosofija ir sociologija, o didelė dalimi Tomo rūpesčio mūsų žurnalas filosofija ir sociologija dabar yra pakliuvęs tikrai rimtas duomenų bazes ir šitas žurnalas reiškia yra iš tikrųjų vieta, kur yra publikuojami ir jau patyrusių mokslininkų straipsniai ir pradedančių doktorantų straipsniai. Taigi iš tikrųjų yra didelės galimybės ir šitą konferenciją ir yra svarbus tikslas.
Taigi,